Na kągi, su jumis sveikinasi Karolis ir šiandien darau naują videoblogą. Jūs jau matėte, kaip atrodo Barak Life, o šiandien pamatysite, kas yra Student Life. Pirmas dalykas, su kuriuo yra sunkiausia susitaikyti studentui, tai yra gyvenimas be mamos. Skalbimas studentui atrodo tarsi raketos paleidimas, o valgio racione yra tik tai trys pagrindiniai patiekalai. Kiaušiniai, sasiskos ir makaronai. Valgyt noriu, bet kažkaip gaminti stingi. Ai, netoks aš jau ir alkanas. Labas, mam. O žiūrėk, o kiek minučių kiaušinį virt? Sveiki. Čia laida Karolio receptai. Ir 45 laidoje mes turime tuos pačius tris produktus. Makaronai, sasiskos ir kiaušiniai. Ir šiandien naujoje laidoje mes pridame vieną naują produktą, kuris yra... Sūris. Ir šiandien mes darysime... Mac and cheese. Būna ir blogiau. Houston, we have a problem. Hey, Houston, we've had a problem here. Can say again, please. Houston, we've had a problem. 20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Antras dalykas, be kurio neapsieina studentai, tai yra tūsai. Tūsai yra neatskiriama studento dalis, todėl net jeigu ir neturi pinigų ir turi egzaminus ir kalnus referatų, tu vis tiek žinai, kad eisi į tą tūsą. Nėra ko veikti. Gal nori rytoj važiuoti pasitūsinti į klubą? Ne, Semi, žinok, pinigų nėra. Referatai, egzai laukia dar rytoj poryti paskaitas, žinok, jokių šansų, sorry. Tai tikrai nenoriu varyti šiandien tūsintis. Gal ir galim porą valandų iki 12. Rytoj paskaitas vėliau, tai... Maram. Kitą kartą labiau pasistengsiu. Trečias. Studentas būtų ne studentas, jei nepasiliktų darbų paskutiniai dienai ir dar paskutinę dieną visiems skambinėtų ir sakytų, kaip jam yra sunku gyventi. Reik parašyti Facebook'o, kad neįmanoma, nu. Reik mamą paskambinti. Labas, mam. Žinok, aš nežinau, kaip čia bus su tuo universitetu. Žiauri sunkiai mokinis, aš nežinau, ar man čia išeis, žinok, tai... Iš karto pasakau, nu, nepyk, jeigu ką. Nes čia nesąmonė, yra, nu, neįmanoma tiek iš mokintis ir išmokti, nu. Čia kažkokia vėja, žinok. What you say? Ketvirta. Kai stovai univerą, turbūt daugelis iš jūsų galvojat, kad mokinsitės tai, ką pasiėmėt ir tai, ką norit. Bet iš tikrųjų taip nėra. Ir kiekviena paskaita yra mąstymas apie tai, kaip geriau dirbtum fabrike ir gautum pinigus. Ktona, ką aš čia veik? Geriau fabrike viščiukams plunksnas pešiočių. Karoči. Aš pasiėmiau mokytis geografijos. Pažiūrėkit, ką aš darau. Pažiūrėkit. Fucking matematika. Penkta. Turbūt pati didžiausia studentų problema, tai yra pinigai.
Alio. Alio. Labas. Labas. Nu kaip to vaiks, gyvas. Nu jo, pabiški. Pabiški, tai su tuo žiūriu čia savo vargų nematai, ne? Jo, girdi? Ha? Aš vieną dalyką norėjau paprašyti. Tik ne pinigų. Man reikia biški pinigų. Nu, man šiek tiek reikia. Čia dabar, už ką? Nu, su Dovydu biš pragėrim. Ne, nusišnekė. Ne, jokam, iš tikrųjų mes jau darom. Čia geras karo. Oi, geras šitas bus. Nesurežisuotas. Mama, video būsi. Na ką, štai toks buvo Student Life vlogas. Tikiuosi, jis jums patiko. Jei patiko, nepamirškite paspausti like, prenumeruokite mano kanalą. Aprašyme yra mano socialiniai tinklai, kur galite sekti Facebook'e, Instagram'e, Snapchat'e. Apsilankykite ten. Taigi, su jumis buvo Karolis ir atsisveikinu iki kito karto. Ate.